Ir italai dvi pergalės nulis pralaimėjimų, galima sakyti, kad ta komanda yra jau savo pike. Pyką pamatysime, kada jie bus pasiekę tolimesnį turnyro eigoje. Tai dar negalim pasakyti, kad pikas, bet jie gerai žaidžia tą. Tai tikrai galim pasakyti, kad metikai yra tikrai aukščiausio lygio ir jie vis laiką buvo ir bus aukščiausio lygio. Dėl to, kad ar jie dabar geriausią formą pasiekė, tai jie patys turbūt dar negali pasakyti, nes matysis turnyro eigoje. Trenerį vakar. Tuos jų snaiperius. Nu, čia bus individuali gynyba ant perimetro, tikrai bus svarbu subėgioti ir skaityti jų puolimą laiku ir ne per daug susikoncentruoti ant pašalinių dalykų, kur vyksta jų ataka po krepšiu, nes jie mėgsta iš po krepšio tipo atakuoti ir gynėjai palink perimetrą bėgioja ir ieško savo metimo. Tai mes turėsim būti labai atidus ant perimetro, ypatingai gynėjai. Prie perimetro jie daro kažką kitaip, bet kaip aiškinti tą statistiką, nes kitos komandos irgi turi snaiperį, bet tik italai atrodo kaip. Na jo, bet kaip tu žalią šviesą turi, tavo pasitikėjimas yra nerealus. Ir tuomet ir procentas yra aukštesnis, nes tau kaip ir atsitvėręs visas pasaulis yra. Ir tau atrištos visos rankos yra ir tie metikai tą jaučia ir žino ir tuomet yra jų pagrindinė jėga. Ir mes tam turėsim būti pasiruošę. Jie kaip ir turi polimo judesį, kur jeigu gynyba vienaip ginasi, jie atakuoja kitaip, jie iš karto įskaito ir jie tą gerai daro. Dėl to jie labai gerai yra įsižaidę, vienas kitą skaito, vienas kitą ilgą laiką pažįsta ir tikrai tą gerai įžaidžia ant tų metimų. Ir jeigu tu kaip metika žinai, kada tu savo metimus gausi, iš kokių pozicijų, iš kokių padėčių, kokių laikų, tu automatiškai žinos, turėsi daugiau pasitikėjimų ir tavo procentas augs. Dėl to čia viskas yra logiška. Treneri, vakar žaidėt su komanda, kuri prieš tai rungtynėse vieną tritaškį pataikė, italai prieš tai vakar pataikė 17. Ir turėjot vieną šitą trumpą treniruotę, ar tiek laiko pakanka perorientuoti gynybą nuo visiškai skirtingų, atrodo, varžovų? Nu, čia parodo komandų lygį, nes mes kaip turim sugebėti tą padaryti. Čia yra normali čempionato eiga. Kaip ir visos komandos taip pat irgi turi taikytis prie skirtingų varžovų, skirtingų tipų varžovų. Tai Europos čempionatas ar pasaulio ar olimpiadas, tai kad matai skirtingas filosofijas, skirtingus varžovus, skirtingus žaidėjus, dėl to tu ir tuomet parodai savo lygį, ar tu sugebi tą padaryti, nes nesugebi. Kaip greitai tu gali persiorientuoti. Jeigu tu turi savo filosofiją, tu turi savo taisyklės, ir tiesiog prisitaikė prie varžovo ypatingose situacijose, tada taip ir turėtų viskas kaip ir į naudą išeiti, jeigu tu esi to lygio. O skautai šiandien jau mėgoti ar sėdėjo prie kompiuterio? Trumpa naktis, balso nėra, bet viskas tvarkoja čia. Kaip ir dėl to mes ir dirbam, nes mes mylim šitą darbą. Ar galima teikti, kad italijos komandos silpnoji vieta yra priekinė linija, visi kalbame snaiperius ir panašiai? Nu, aš nesakyčiau, kad yra silpnoji, kaip ir, jeigu žiūri statistikas, juodo ant balto ir tų taškų gal jie ir net nepelnė, bet jie puikiai savo rolės atlieka. Dabar aš mėlyn išėmu iš tos grupės, nes mėly kaip ir turi savo savybių ir labai gerų, bet tas pats Biliga ir Kuzinas yra gynybiniai centrai, kurie savo rolę labai gerai atlieka ir jie kovoja dėl kamuolių, jie labai gerai ginasi 2-2, kas yra labai svarbu šio laikiniam krepšinė. Ir fiziškai ginasi ir tikrai savo lietuškumą parodo įvairiose vietose. Kuzinas labai gerai gesina po krepšiu, tas pats Biliga irgi gali po krepšiu ten metimus pakeisti ir kamuolį sukovoti. Taip kad jie nėra, kad pagal taškus taip, gal jie nėra rezultatyvus, bet tikrai padeda komandai. Ar turi italijos rinktinė kažkokių žaidėjų, kurie galbūt gali tapti X-faktoriai šitose rinktinėse? Nu kaip, Filoj žaidėjas yra, kuris pastarasiuose dviejose rinktinėse lemiamais momentais, ar, nu, tarkim, ketvirtam kėliny svarbius metimus pataikė ir tuomet ir nulėmė rinktinės. Tai
nereiškia, kad jisai vėl tą galės padaryti, bet jisai savo rolę irgi puikiai atlieka. Jis irgi vienas iš tų rolinių žaidėjų, kurie ir gynyboje ir gerai savo darbą atlieka, ir tada ir polime, ir pavojingi, ir gali tos metimus pataikyti. Dėl to mes negalim pamiršti apie kitus žaidėjus. Tie kaip ir pagrindiniai visiems yra aišku, visi tie žino, bet roliniai žaidėjai tam yra, kad jie galėtų savo rolę atlikti ir padėti komandai. Dėl to kaip ir gali būti tų X-faktorių. Trumpai užsiminėt apie italų gynybą, ar reiktų atkreipti ją dėmesį, nes kol kas jų praleistų taškų vidurkis tikrai labai mažas, ar tiesiog tie varžovai nebuvo tokie super talentingi, kurie kažkas dienos nepasitaikė? Ne, visiškai jų didžiausia stiprybė, nu, apart metimo, apart taškininkų, lyginant su praeitas italų komandas, kurias man teko irgi žiūrėti ir skautinti, tai šita komanda ryškiai gynyboje išsiskiria. Jie yra ant pasto linijos, yra agresyvus ant kamulio, pick and roll gynyba yra labai aiški, 2-2 labai gerai padeda iš stiprios pusės, iš silpnos pusės labai stipriai sustabdo besirolinti žaidėją, besileidžiantį žaidėją. Taip kad jie turi tas aiškias taisyklės, fiziškai žaidžia ir tikrai ginasi labai drausmingai. Ir čia parodo irgi trenerių braižą, tai čia be abejo yra matosi ta ranka. Sakote, pagerėjo Italijos gynyba, bet komandoje kažko turėjo ir netekti, kai liko be Linario, Bagnanio. Nu, žinoma, talento gal ir neteko polime. Ir kaip ir visi žinom, kad tie minėti žaidėjai gali ir pataikyti ir jiems tikrai praversti polime, bet kartais, kaip tu sumažini rotaciją ir rolės tampa dar aiškesnės, tu tampi dar pavojingesniu. Tai tie žaidėjai taip yra top levelio talentai, bet jie galbūt mes nežinom, kaip būtų buvę. Bet žinom, kaip dabar yra, ir žinom, kad tos rolės yra labai aiškios, išryškintos. Ir tikrai bus svarbu, kaip ir nuvertinti negali tokio varžovo niekaip, nes jie parodė savo lygį, tie žaidėjai nebereikalo žaidžia tuose komandose, kurie žaidžia. Tai taip, gal prarado tai šiek tiek talento, kuris yra svarbus, bet nereiškia, kad ta komanda yra silpna. Ačiū. Ir už ką.